Labas rytas. Žiūrėk, gražus rytas. Su tokiu atsiveriančiu kalnu. Aš jau vakar naktį tokį siluetą mačiau, o galvoju, čia bus gražiai. Tai va toks kalnelis su aplipusiu debesėliu. Super atrodo. Tai aš jį apvažiuosiu. Man reikės apvažiuoti jį. Šonu. Nu ir turim va. Ramė įlanka. Jokios bangelės. Tyku ramu. Žvėjai mėto tinklus. Ten tolumoj. O vakar naktį irgi tikrino tinklą. Dar kol jau maudytis, tai traukia tinkliuką. Traukia arba tiesiog tikrino. Nu, čia poro valtelių irgi stovi, bet jo atrodo ilgokai nejudintos. Būčius nemažas toksai. Iš bambukų. Čia viskas yra iš bambukų pagaminta. Pjaustama bambukas ir gaunasi tokios va lasdelės. Iš tų lasdelių jau kažkas pinama. Nu ką, mano plieninis žirgas pasiruošęs. Naujai dienai. Grandinė dar sutepta. Turiu biški šiukšlių, tai reikės va išmest. Va žuvies likučiai išmest. Bananai bando prinokti. Nu jau poryt gal nuimsiu tą maišiuką. Bandysim taip laikyti ant saulės, bet kažkaip abejonės man, kad čia jisai prinoks tą visą kekį. Tai dabar aš šalia Mandingan miesto, miestelio. Man liko apie 100 km iki Baluran nacionalinio parko, kurį aplankysiu. Nu, prieš tai tai biški arčiau buvau. Čia buvau su Rabajas, kur man čia nuleido padangą. Ir mėgau prie to kelio. Tai va taip atrodo 119 km. Dabar šimtukas ir paskui jau va, Bali, beveik. Čia vakar tokį mirties kelią turėjau pravažiuoti, kad atvažiuoti iki paplūdimio. Statokas. Nugarmėti nesinorėtų ir sulūžti. Tai vakar jau čia taip atsargiai, atsargiai važiavau. Tamsoje. Na va, keliukas. Šiaip gerai pasisekė rast vakar tą taškelį. Pasižiūrėjau prie žemėlapius. O, paplūdimys, okei, varom. Pavargo vyrukas. Miega. Kaip užmuštas. Aš tai ieškau kur pavalgyt. Tam 6 kilus turiu. Bet blemba mano dabar pastebėjau ratas. Vėl pradėjo banguoti. Šį kartą stipriau. Paskui kai nusimsiu krepšius pasižiūrėsiu. Špikius ar čia atsilaisvino, ar išlūžo iš rėmo, iš lanko. Ar šiaip špikis lūžo? Nu, svarbu lanką išsaugoti sveiką, nes paskui bus negerai. Nu va, radau tokią viščiukinė, visai nieko viečiukė prisėsti. Sėmiu du gabalus, ryžių, atsigerti, dar atsigerti. Reikia vlogą susimontuoti, nes vakar kažkaip belia kaip akis merkėsi. O šią rytę, kai atsikėliau, tai saulė belia kaip daužė, tai turėjau bėgti iš paplūdimio. Pasitikrinau padangą, špikį. Jo. Vienas špikis atrodo lūžo. Taip iš galvutės atrodo lyg išsinėrė, bet ten bus lūžis turbūt. Tai dabar nežinau, ką daryti. Ta prasme, aš turiu špikio atsarginių. Tai su tom viskas kaip ir okei. Okay. Tas ratas biški vinguriuoja, bet ne tragedija. Esmė tame, kad po vieno špikio lūžio dažniausiai prasideda grandininė reakcija. Nes kiti špikiai priema krūvį. Nu ir gaunas, kad kiti po truputį pradeda lūžinėti. Bet man dabar kas liko, šiandien pabaig dieną, rytoj užkilti į Merapį, oi, į Dženą, poryt
į Keltą ir Balį ir už poryt aš jau būsiu dėl pasarę, tai arba pas, nežinau, pas ką pirmą apsilankysiu, ar pas savo namų šeimininkę, ar pas Norvido, ar dar kažkur, žodžiu, bet tenais galėčiau jau nusimtą ratą tvarkingai ir pasikeist tą špikį. Arba tiesiog dėl pasarį kokio servisą nuvežti, čia vienas iš dviejų, nesvarbu. Bet, nes dabar dirbti glemačkį, čia užtruks laiko. Čia špikį pasikeist, biškį ilgiau užtrunka, negu padangą pasikeist. Nu jo, reikia šiek pagalvoti. Bet šiaip ant dienų čia viską būsiu vietu, tai jeigu iki to laiko nelūžtų daugiau špikį, tai kaip ir baiką. Jep. Panašu į lūžį. Arba įsinėrimą, bet man atrodo slūžo čia. Nu, aš turiu tų špikių. Tai dabar klausimas. Klausimas, kaip čia geriau, ar nu dabar kas man čia liko? Šiandien, rytojus ir poryt. Poryt aš beveik būsiu dėl pasarę pasižiūrėjau, yra ne viena dviračių taisykla, tiksliau patiekva, nu žinot, Balis, visų turistų mėgiamą vietą, tai tenais dviračių daug, prasme, parduotuvių. Tai aš tenais ir apsistosiu kažkur šiaip, nu aš turiu Balį, kur apsistoti. Ir tuo pačiu galėčiau pasikeisti pas tą špikį arba nuvežti į servisą. Tai dabar galvoju, kaip daryti. Nu, bandysiu važiuoti iki Balio, iš kitas ratas su kiaušinis, da važiuoti turėčiau. Tai taip ir reikia daryti. Reikia važiuoti. Nes nu dabar, kai išpikį, čia blembački vėl tą ratą išiminėt, visą padangą nuiminėt, tada, nu, dar plus niekad gyvenime nesukeitė špikio, nu neturėtų būti sudėtinga, nes šia esmė tiesiog įdėti naują ir truputį jį paveršti. Nu, pasižiūrėti plus minus, kad ta įtempimas būtų panašus kitų špikių ir to ir užtektų iš tiesų. Bet manau, to temsiu iki serviso. Viskas, vlogas sumontuotas, pavalgiau skaniai. Važiuojam. Nežinau, kiek matosi, kelias prastas, kamera šeikina, tai, bet yra to kiaušinio, stabdžiam netraukdo, tai dzin, bet esu tokiose situacijose buvęs, kad jau matydavau, kad viskas reikia atjungti stabdžius, nes per didelis kiaušinis visai brauko stabdžius ir tave stabdo, tai va, kaip esu minėjęs, Afrikoje pusė kelionės tik su priekiniai stabdžiais atkeliavau. Slovakijoje irgi antroji pusėj kelionės. O jės. Taupant biudžetą, nevarėme jokius servisus. Špikiai po truputį pradėjo lūžinėti. Po vieną į dieną žiūri, kad jau 4 ar 7, ten 4, 5, 6 špikiai jau sulūžė. Tai jau visiškai galinius stabdžius irgi atjungiau. Tik ant priekinių važiavau. Čia dar nėra tokios situacijos, plus dėl pasarę susitvarkysiu tikrai. Nu, nenoriu dar taip čia būt pakalęs, nes nu, dar 3 savaitės, 2 iki Komodo salos, paskui irgi apie 3 savaitės atgal, nu, tai dar yra laiko to minimo, tai nesinori čia visai su kiaušiniu važiuoti. Ya te siento, yeah. Como cosa comedia en China, yeah. Aprendí mi soledad, no de las mujeres. Fingir que no te hirió, eso doble duele. Es como siendo un sol viviendo en la nieve. Esto
esto es un juego y nada más. Si falla ella, perdemos todo sin hacer yo nada. Baby, es que ya está. Fuiste muy bella, pero por dentro no tenías nada. Čia jau po truputį prasideda Belloran nacionalinis parkas. Bet ta vieta, kurią aš noriu aplankyti, yra už šito kalno. Tai aš turiu jį apvažiuoti, tai man žinojas apie 30 km. Turėsiu turbūt ir biletą nusipirkti, tikiuosi leis. Ir tikiuosi leis ten miegoti. Jo, tai čia tokia paskutinių lankytinų vietų, ką aš esu nusimatęs Javos saloj. Na, kuo toliau to kažkaip viskas pradeda lūžti čia pas mane. Pažiūrėkit. Laimiai, ta prasme, aš jo net nesukiojau. Nei kartų nesukiojau per visą kelionę. Man tas užveržimas tinkamas buvo, bet vis tiek nulūžo galiukas. Aišku, atsuk pavyks, nes yra rak, nu, atsuktuvui. Ta prasme, jo. Biški staptelėjau užkelęs į kalniuką. Gavau pasveikinimus. Tiek nuo mamos, tiek nuo senelio. Mama vakar parašė, kad šiandien mano vardadienis, tai pasveikino, nes mes prieš keletą metų boikotavom su broliu prieš senelius, nes kažkaip pas mus priimtina, kad nu, senelis švenčia vardadienį ir mes turim juos sveikinti. Nors mūsų vardadienį nu, tarsi, niekas nešventė ir niekas mūsų nesveikino. Tai mes su broliu sakom, tai kam čia sveikinti, jeigu tokia šventė, kur tik švenčia vieni, o kiti neturi švesti. Tai paskui su broliu jau net prikolindami sveikindavom senelį, babą su šventė, kurią kaip mes ten sakydavom? Su šventė, kurios mus niekas nesveikina. Tai paskui perauklėjom šeimyną ir dabar mus sveikina su vardadieniu. Tai va, čia vardadienis, bet torto neturiu. Ir senelis paklausė, kokią situaciją darysiu, ką darysiu, tęsiu su Indonezijos vėliavėlė. Na, aš turiu aišku atsakymą. Kaip uždėjau, taip ir nuimsiu po kelionės. Taip, jinai nudraskyta nuo vėjo, nulyta, nuo saulės, nublukusi, bet yra kaip yra. Uždėjau, tai tegul ir būna. Kas iš to, kad aš uždėsiu naują? Turiu aš tų naujų ten, gal 10. Po savaitės dviejų jinai atrodys taip pat. Tai ne, tegul jinai būna. Aišku, gal nėra labai pagarbos, bet iš kitos pusės tegul atlaiko visą kelionę, kaip ir aš atlaikysiu visą kelionę. Kaip ir Lietuvos vėliavėlė atlaikysiu visą kelionę. Tai jokių nuėmimų, nors ir negražiai atrodo. Gal kažkam nepatinka, nu, bet tokios mano taisyklės. Mano kelionė, mano taisyklės. Šiaip iš tiesų gaila, kad va neturiu Ukrainos vėliavėlės, labai norėčiau užsidėti. Bet dabar ar pavyks man gauti ją? Jeigu Balyje užteks man laiko, aš apsistosiu, užteks man laiko. Šiaip galima vėvų pabandyti pasižiūrėti, ar spėtų atsiųsti. Būtų tikrai gerai užsidėti Ukrainos vėliavėlė, bet nežinau, ar jinai spėtų ateiti. Nu, kai kelionę pradėjau, tai karo tai nebuvo. Tokių dalykų mes civiliai nenuspėjom. Aišku, tenais valdžia tai sakė, kad jau ilgas laikas matė, kad jau ten rusai kaupė jėgas pasienį, bet mes tai žinot, civiliai. Nu ką, reikia judėti, nenoriu į parką atvažiuoti su tamsa. Bet reikės dar ir vandens nusipirkti, nes tuoj prasidės dehidratacija. Ratas sukas, ką aš žinau, atrodo normaliai. Svarbu vengti kažkokių rimtų duobių, nes kiekvienas stipresnis krestelėjimas, tai jau problema, gali lūžti antras špykis, tada dar didesnis kiaušinis gali atsirasti. Faktas dar gerai, kad čionais yra 36 špykių. O blemba, lyg pradėjo. Gerai, lėkiam. Europa. Okay, so see you tomorrow. Yeah. Yeah, thanks.
nu, apmaudu. Nacionalinis parkas dirba tik tais nuo 7 iki 4, tai jis jau užsidaręs šiuo metu. Ir sakė, negalima stovyklauti, lemą kaip papytą. Ten žiauriai, gražu tokia, įdomi vieta. Tai bandysiu kažkur čionais netoliese apsistoti. Pasižiūrėjau, yra tokių keletą potencialių vietų, tai pabandysim dabar, kiek yra be 10-5. Nu, labai noriu tą parką nulėti, kažkaip paskui bus apina praleisti. Tai sakė, nuo 7 atsidaro, tai... Ok, sakau, bent nulėksiu, pasidarysiu, su dronu paskraidysiu, tada galėsim jau judėti link į Džen ugnikalnio. Jo, sako, neleidžiam nakvoti vien dėl gyvūnijos, nes daug visokių gyvačių, leopardų, sakė, ne, kažko yra, žodžiu, iš stambesnių gyvūnų, tai sako, nesaugu. Na, supratau, sakau. Einam biškai apsipirkti ir pavalgyti. Pravažiuosim miestelį ir turėtume atsitrenkti į jūrą, jūros pakrantę kažkur. Matysim. Koloji, koloji. Jo, atsimenu, kai Slovakijoje irgi į Tatruose su Mindaugu vaikščiojom, ten žygiavom, tai irgi pagal taisyklės. Nu, Tatrai tenais aukštieji yra irgi nacionalinis parkas ir tenais irgi negalima miegoti. Bet yra toks įdomus faktas, kad jeigu palapinė yra žemesnė negu ar 80 cm ar kažkas tokio, tada nesiskaito, kad tu kempini, ta prasme, ir tada gali su tokia palapinė tu miegoti, net ir nacionaliniam parke. Bet aš nežinau, kiek tai yra patikrintas faktas, bet toks, nu, visai fun bairis. Ten, žinot, būna tokios medžiotojų palapinėlės, vos ne pusiau kaip miegmaišis. Ir ne palapinsiaus, bet tipo kaip palapinė. Tai su tokia tipo kaip ir galėtum miegoti nacionaliniam parke. Aišku, čia mes Indonezijai tokį dalyką išaiškinti, tai tas pats, kas nežinau. Kas raketų mokslo paaiškinti jiems irgi. Nu, aišku, tenais, pavyzdžiui, Slovakijoje tai yra kitų priežasčių, dėl ko neleidžiama. Dėl to, kad norima, kad turistai... Nu, aišku, faktas, kad nedarkytų gamtos ten ir panašiai neterštų, bet kitas dalykas yra ir pats turizmas, kad žmonės apsistotų viešbučiuose, kempinguose ir, nu, neštų pelną. Hai. O ne, kad tiesiog miegotų miške, kur taip pat tenais daug yra vietos. Bet aišku, Tatruose aukštosiuose yra... rudųjų meškų. Yra meškų, yra pasitaikę atveju, kada net į viešbutį įeina. Tai nėra labai saugu miegot. Blem, pagal žemėlapį tenais jūra, bet čia jie užsibarakadavę, nes čia yra tos žuvų fermos, tai nežinau, bandau važiuoti tiesiai kažkoks keliukas. Nu, o čia nais atsiveria į Džen ugnikalnės vaikurį eisim žiūrėti labos. O čia nais yra irgi Merapi, tik tais Mountain, kalnas, ne ugnikalnės. Taip įdomiai. Žodžiu, ir toj čia nais, važiuojam dar toliau. Nu, galiausiai, atsimušiau, aišku, čia nieko nesimato, atsimušiau į upę, čia tokia upė nusekus teka, tikrai ne pati švariausia. Nu ir čia nais toks laukelis, o toliau eina kukurūzų laukai, tolumai matosi šviesų, ten taip pat matosi šviesų, tai ten yra tos žuvų fermos, kaip aš sakiau, jos visos apjuostos Berlyno sieną. Ta prasme, ten praeiti neįmanoma, o iš karto už jos yra pakrantė, pajūris, tai ten, nu, blemački, jie čia viską apsitvėrė, o kad ieškot man kitos vietos, tai nelabai čia ir apsimoka. Plius aš čia nais nakvoju tik dėl to, kad rytoj galėčiau į tą nacionalinį parką dar užsukti, o paskui iki ugnikalnio man bus apie 35 km, tai ne per toliausiai, bet visą laiką į kalną kelsiu, tai prakaituosim. O čia, ką aš žinau, kažkokios žolės, kažkur rasiu pasistatyti palapinę. Kas gerai, kad čia biškai tėvo kukurūzai užstoja mane nuo kitų
ir šiaip čia miestelio jau pakraštys, tai nebuvo žmonių, manau, tokia nuojauta. Turim gyventoją. Mažylis. Užūdė gėlės čiupt. Nu ką, 85 diena įvykta, 91 kilas, 01, ir laikas 5:01. Taip, bendroji sumo, tuoj skaičiuojam, 6895,52, ir laikas taip. Žiūrėm, jau vakar pasiekiau 400 valandų tikro minimo, tai gaunasi 406:50. Tiek aš prasidėjau ant dviračio nuo sausio 15. Ok, 8-5 dienelės, nice. Tik aš įgavusi nuo Merapio, jo, čianais kopiau, čianais ilsėjaus po Merapio. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tada rytoj iki Beiskempo, kopiam, tada važiuoju iki Balio, dar Balį nakvosiu ir tada Ubudė. Ubudo pasieksiu ir tada bus 3 laisvos, 1, 2, 3, jo. Susisiekiau dabar su savo abiejom šeimininkėm iš Ubudo, iš Balio. Ne, viena kuto gyvena, kita Ubudė. Bet vieną tik taip susimatysiu, o kitos paklausiau. Nu, sakau, kaip gal mano kambariukas laisvas, nes aš pas ją gyvenau beveik 2 mėnesius. Ne, sako, ne laisvas, bet pas mano tėtį laisva. Tai sako, aš tau geresnę kainą galėčiau gauti. Okei, sakau, tai gausis, kad 3 dienos, tai 4 naktys, ir to pačiu paprašiau, kad ir motorolerį parūpintų, nu, kad galėčiau palakstyti po Balį, plus reikės dar kitus aplankyti žmonės, tai žodžiu, jo, tai gavosi, kad vien jo 4 naktys ir motoroleris 4 dienom 1,6 milijono. Nėra pigu, bet šiaip ten bus žiauriai super. Apie 96, tarp 9 ir 100 eurų, čia gausis 4 naktys. Bet aišku, dėl to, kad trumpai, ta prasme, jeigu ten apsistočiau mėnesiui dviem, tai būtų vėl kita kaina. Tai žodžiu, biški palisėsiu Ubudę, prisiminsiu senas vietovės, ką mačiau prieš 4 metus. Nu, o dabar čia įsikūriu, aš va prie tos upės, iki vandenyno nepavyko dasigauti. Tai rytoj užsuksim dar šalia čia naistą nacionalinį parką Balurano ir tada po jo kaposim į Idženo Basecampą. Idženo Basecampas yra štai va čia, ne taip ir vadinasi, Iden Croater Baldung, ir šalia yra Kavani Iden Blue Fire Tour. Tai nežinau, ar turą reikės būtinai imti, ar galėsiu pats vienas eiti. Tai iki kempingo man yra kiek, nedaug. Šiam vienas kilas, bet 2 gabalai sukilimo. Tai bus reikalų, bus rimta. Nors, man atrodo, jeigu spaudžiu per motorolerį, motoroleris veda geresniu keliu. Nu, žodžiu, tai kaposim rytoj. Na ir tada po jo jau nusileisiu tiesiai į keltelį šoku ir į Balį. Keltas kiekvieną valandą sukasi non-stop, keurą parą.
Tai greitai atplauksim į Balį ir tada jau judėsim Balį saloj. Mažytė. Tai va, apie 300 kilų, tiek mažiau. Šiaip matmenis panašu į Lietuvos, bet čia šonai apkarpyti tokie. Tai plotas vis tiek mažesnis už Lietuvą. O Budas va čianais, nu toksai realiai centriukas yra. Tai daug kas turistauja ir gyveno Ubude, nes labai patogu iš tiesų pasiekti bet kokį tašką iš jo, į šiaurį, į pietus, apačioj, čia paplūdimių labai gražių yra, tai kiti gyvena čianais, taip pat ir bangos čia geros, tai va Kutoj labai rekomenduojama pradėti surfinti, mokytis, tai aš tą ir patį padariau prieš 4 metus, tai taip ir išmokau surfinti, tai va norėsiu ir dabar nulėkti pasurfinti, tai biškį papramogausim Balyje lengvai. Paskui jau judėsim link Lamboko. Irgi labai rami. Daug kas irgi pradeda pamėgti Lamboką, nes kur kas ramesnė sala negu Balis ir visos kitos. Tai nes mažiau žmonių, tai faina sala. Nors pats nebuvau, mačiau kaip draugai ten keliavo, tai atrodo nice. Nu va, bus Java užbaigta. Nu paskui jau tik tais grįžinėsiu link jos, link Džakartos. Kaip ten sakoma, čia gali būti mano šūkis. Kelionės keičiasi, tradicijos išlieka. Einu valgyti keksiuką, nusipirkau savo. Vardadienio proga. Na ir rytoj naktį bus jau įdomu. Bandysim ieškoti mėlynos liepsnos. Iki.